Vieno kunigo istorija. Šventojo kunigo Jono Bosko. Kas jo nepažįstate, tai jis gimė 1815 metais Šiaurės Italijoje. Labai vargingoje šeimoje. Kai jam sukako 2 metukai, jis neteko tėtės. Bet turėjo nuostabę šventą motiną. Mama Margarita, kuriai taip pat užvesta beatifikacijos byla. Nežinia, kaip būtų susiklostęs jo gyvenimas, jeigu ne vienas nuostabus įvykis. Kai jam buvo 9 metai, jis susapnavo nepaprastą sapną. Sapne jis pamatė didelį lauką pilną žvėrių, plėšrių žvėrių. Ir pamatė labai labai nuostabią moterį, kuri meiliai pažvelgusi jį pasakė: ne pykčiu ir ne barimais, o meilė ir kantrybė, tau reikės juos paversti avinėliais. Sunki jo vaikystė, skurdi paauglystė. Atrodo, kad Dievas prieštarauja sau ir nelemta įsipildyti nei jo gyvenimo svajonėm, nei tam nuostabiam sapnui. Tačiau Dievui nėra negalimų dalykų ir jis baigia kunigų seminariją. Ir šio sapno išsipildymo pradžia būna viena 1841 metų diena, kada į zakristiją atbėga sušalęs, pavargęs, be jokios ateities berniukas. Nuo to viskas ir prasidėjo. Po jo atėjo 100 kitų vaikų, o po to dar ir dar. Šalia jo visą laiką buvo jo nuostabioji mama, kuriai tačiau buvo per sunku, nes vaikai, jie visko pridarydavo. Ir pavogdavo, ir daržą ištrypdavo. Ir ta akimirka, kai mama buvo apsisprendusi, kad nebegalės ištverti ir nebegalės taip tarnauti ir mylėti, šį kartą jau sūnus pažvelgė į ją, parodo jai kryžių ir jie be žodžių vienas kitą supranta. Ji pasiliks ir ji liks mama jam ir jiems iki mirties. Šių jaunų žmonių istorija tęsiasi iki šiol, iki šios dienos, apėmė visus kontinentus. Tai kodėl šiandieną esame su jumis ir mes čia. Na ir kas? Kas? O ir tas, kad jis atsisakė pasiūlymo už 5000 frankų per mėnesį. O kodėl atsisakė? Kodėl? Todėl, kad jam trūksta vieno varžtelio štai čia. Ne, štai čia. Ir apskritai kažkuriam trūksta vieno varžtelio. Todėl, kad jis turi paversti kopūstus svagūnais. O tu, ridikėlio galva, nedrįsk žaidinėti kunigo Bosko. Sėsk. Paversti vilkus avinėlis. Tai jam pasakė Marija, kai jis dar buvo mažas vaikas. Kas pasakė? Marija. Dalykėliai.
prakaituoju, jis už nosį susvečioja. Ir žiema bus per šalta, nepamirškit, turit
draugą, kuris priims visada. Jo kančia ir nesakyti.
ir nesuprantama, kas siena gatvėse su vagišiai. O jis galvojo savo, gal išprotėjo jau, su tais vaikėzais kur pavai. O lėlė, kaip linksma, o lėlė, nes nežino jie, jis nieko neišmano. Tamsus ir neraštingi, grūbus ir pavojingi, kuo šis skandalas.